Sveiki, gerai žmonės, Sergio Online. Šį kartą aš su savo šuniukais ir vienų draugų dabar važiuoju jo pasiimt. Mes šaunam į Müncheną, į Oktoberfestą. Niekada nesu ten buvęs, nei Münchene, nei šitam alaus festivalyje, bet senai labai norėjau jį aplankyti. Tai pagalvojau, arba dabar, arba niekada. Turim 4 laisvas dienas, tai reikia mint greitai. Nuvarom, nufilmuojam, išgeriam alaus, grįžtam atgal. Jei turėsim kažkiek dar papildomai laisvo laiko, tikrai kažką faino įdomaus pafilmuosiu. Labai tikiuosi, kad bus fainas video. Nu ir ką, welcome to a brand new video. Važiuojam. Ką tik kirtom Lenkijos sieną ir nusprendėm, kad šiandien šausim iki Vroclavo ir tenais liksim nakvynei pirmai, nes Oktoberfestas prasideda poryt, tai dar turim šiek tiek laiko. Važiuojam. Nusprendėm pakeisti mūsų planus. Jau turiu vairuotoją, bent jau pusiai nakties, dėl to, kad prisiskaitėm visokios informacijos, kad labai sudėtinga su parkingu Münchene per Oktoberfestą. Ir jisai prasideda po 2 dienų, tai mes rytoj ryte, jeigu tenais atvažiuosim, bent jau bandysim, tai tikiuosi, kad rasim vietą kažkur arčiau, nes kemperis nemažas yra. Tai važiuojam kiek galim. Kol kas turim kiek 9 vakaro ir esam netoli Varšuvos. Tai varom pirmyn. Labas rytas, koks rytas, kol pachmielas nedarytas. Mes kažkur 500 km iki Müncheno, dar Lenkijos teritorijai, prie pat sienos. Kodėl sustojom? Todėl sustojom 3 nakties. Tai va, dabar 9 ryto, toj pavalgysim ir judėsim į priekį. Liko dar 5 valandos, tai popiet būsim vietoje. Aišku, lengvi dalykai tai ne apie mus, tai bus tikrai iššūkis rasti parkingą mūsų kemperiui. Bet pabandysim padaryti geriausiai, ką galim. Taigi nesijunkit. Ėdam, judam. Germany. Antor. Šį beitą naują man. Pirmą kartą gyvenime valgysiu Burger King'e. Cafe latte, chicken tortilla. Nesu aš didelis fanas to junk foodo, bet man asmeniškai Burger King'as taip pat slyviausias yra dalykas. Tai ką, gerai žmonės, mums pavyko, užtruko 1,5 valandos, kol radom šitą spotą, matot, įgrūdau. Esam kilometro atstumo nuo Oktoberfest pačio centrinio evento. Ir tenais yra metro stotis, kur būtent joje reikia išlipti, kad pasiekti tą centrinę aikštę, ar nežinau, ar ten parką. Tai neblogai, 11 eurų parai. Prieinam
įėjimą į Oktoberfestą, bet ne pagrindinį, bet matot, šiandien diena iki festivalio tuščia, bet pasiruošimai turbūt vyksta. O ten jau viduj. Ten jau viduj kažkas, jo. Čia yra įėjimas rytojaus. Ir arba išėjimas. Ne, čia gal niekas. Nu, Dabar turbūt pablokuota. žiūrėkit, kokia tvyrauja ramybė šiandien. Ten toli ruošiama, viskas aptverta. Atrakcionai, kažkokie kontrastai mums parodysiu. Šiandien ir rytoj. Vaisai. Rytojus. Nu ką, turim būti pasiruošę rytojui, tai porą alaus. Bet Aurimas sako, nemeluok, vienas. Okei, vienas. Tai jau panagrinėjau kainas. Čia vat mažas salotos 4 pm, 8 yra kažkokios labai brangios. Žuvis brangi. Picos čia jau pažiūrėjau, nu picos kaip pas mus daugmaž, bet alus, žiūrėkite, kur čia alus. Pigiau nei pas mus jau. Aišku, ne Slovakija, kur po €80, bet mes kažkur randamės, 10 minučių pėstute nuo miesto centro. Vat, prie automobilio muziejaus. Hello, München. Guten Morgen, geriai žmonės. Na ką, rugsėjo 20 dieną, 2025 metų šeštadienis ir po valandos oficialiai Oktoberfestas numeris 190 prasideda. Turėjom perparkuoti mūsų kemperį dėl to, kad įstatymiškai Münchene tu negali. O, laba diena. Kavos. Įstatymiškai tu Münchene negali stovėti vienoj mokomai vietoj daugiau nei 14 valandų. Turi perparkuoti arba išvažiuoti, tai mes legaliai čia. Tai dar jums paruošiau šiek tiek įdomios informacijos ir juokingos faktai apie Oktoberfest festivalį, tai video eigoje apie tai papasakosiu. Nu ir ką, judam, kaip sakoma, welcome to Oktoberfest 2025. Važiuojam. Šiandien atrodysiu taip, kadangi geri orai, būsiu saulės elektrinė. Sau pačiam. Šapa gera, jau rodžiau anksčiau, bet... Jau pasiruošimo. Tai ne mes. Aurimas turi pasiūlymą, mes jau užeinam beveik, sako, greit įbėgam, imam po litrinį alaus, išgeriam ir tada viskas. Sakau, gert nenoriu. Sako, tu atvažiavai ne ten. Sind Kinderwagen ganztägig nicht gestattet. Vielen Dank für Ihr Verständnis. Hello, Oktoberfest! Filmuoju šūdą. Kontentas.
Taigi, geriai žmonės, pirma diena Oktoberfesto 2025. Pirmas Oktoberfestas buvo 1810 metais ir per visą laikotarpį buvo atšauktas tik tai 26 kartus. 2 kartai buvo 2020 ir 2021 metais dėl pandemijos. Das Wasser sieht kalt aus! Attention! O dabar atkreipkite dėmesį į moterų tradicinius drabužius į kaspiną. Jeigu kaspinas yra kairiai pusiai, tai reiškia, moteris yra laisva. Jeigu dešiniai pusiai, moteris yra ištekėjus. O jeigu per vidurį, matot, kairiai, ten matot, dešiniai. O jeigu per vidurį, tai arba jinai našlė, arba it's complicated. Dabar mes priėjom prie senosios Oktoberfest teritorijos, jinai aptverta ir čia įėjimas kainuoja 4 eurus, visur kitur visa teritorija yra nemokama. Tai dabar varom įsigyti bilietukų ir eisime vidų. Thank you. Ir čia mes turim mažesnį kiekį žmonių. Čia yra gerai. O, geras. Tūkstantis 1924 metų gamybos 12 arklių 7,2 litro. O šitas 27 metų 22 arba 28 arkliai 10 litrų variklis.
Radom vietą, kur atsisėst. Čia yra žiauriai ankšta, žiauriai karšta ir žiauriai daug garsų. Tai parodysiu kai ką, po to viską nupasakosiu. Nice company. Tomorrow they will be on YouTube. Kartoffelknödel is a dumpling made out of potato. Okay. So that's a side dish. Beilagen is side dish. So you have a main course and you have a side dish. Beilagen is Side dish. Yeah. Perfect. Okay. That's the Oktoberfest opening, if you look at it. Jetzt gibt's wieder was. See the people queuing up, and then look, when it opens at 9 o'clock this morning, they're all going mad. Everybody wants to get into the tents. Look, and it's mayhem. Amazing. And you have to brew your beer inside of Munich. So it is only local beer here. Local Munich. Local beer. Local Munich beer. It has to be a local Munich brewery. Like, for example, Heineken or Beck's couldn't sell their beer inside of this area, and they wouldn't be allowed to build a tent here. So you have to be a local Munich brewery. So one interesting story now, you have Giesinger Brewery, which is a new brewery that was formed, I'd say about 10 years ago, and they are now so big they could build a tent here. So everybody is wishing for them to build one, but it's a big competition, like, because these breweries now, the big main breweries like Augustiner, Spaten, Löwenbräu, Hackabschor, they had this business for themselves for the last 50 years. So now this new upcoming brewery has the chance to build a tent here and to have the right to sell beer here. So it's very high status if you have a tent here, yes? Yeah, definitely. If you think of like, the status is really important for the breweries. If you have, able to represent yourself here and have your own tents and stuff like that, and the amount of money they're making is crazy. And also I read that all the beers here are quite strong, 6 plus degrees percent of alcohol. Yeah, you do have a stronger beer at the beer festivals. It's a special brew of beer. It's slightly stronger than a normal beer you buy, like in supermarkets or whatever. So yeah, it kicks in. but it feels very light, quite light. Thank you so much. Back, and there you see how it is now. 3. How old is it? How old? Not that old, I'd say 20 years. Not so old. And then always have, it's important what you wear here. That would always locate your village, where you're from. So that's from my village, Alto Münster. So that locates you where you're from. So lots of gears you would see people wearing, it would be just straight from the shop. So it wouldn't have anything here. You know what I mean? It'd be just some color or something. But if you have a symbol here, you can always say your man is somewhere from Bavaria, and you can locate the village or the club where he's a member from, which is very interesting. Thank you. It is a different
different one. It is a different one. Ne, čia Radlerį Radler. atnešė. Dėl to atnešė ir normalų. Dabar orkestras baigia grot ir aš norėčiau jums pasiūlyti tiesiog paklausyti tą šurmulį, kuris yra aplinkui. Ja, liebe Gäste, wir dann euch bitten, den Tanzboden frei zu machen für den Trachtengau München und Umgebung. Bitte macht den Tanzboden frei. Dankeschön. Turi pintis liežuvis. Dievai. Supranti, tau turi pintis liežuvis, kad tu būtum Oktoberfesto Gerai, žmonės, dalyvis. išgėrėm biškį alaus. Truputį išgėrėm. Pusę bokalų. Ir sakau su puse. Aurimui, kad man pinasi liežuvis, bet nesipina. Turėjau jums pažadą pasakyti tos visus dalykus apie Oktoberfestą ir nepapasakojau, jau papasakot turėjau. Tai papasakosiu biškį po kelių minučių, nes ten buvo labai garsu viduj. Žaloj, bijau ekstremalių šitų visų atrakcionų, dėl to važiuosiu va čia. Aš tikrai nupasakosiu jums visus įdomius tos faktus apie Oktoberfestą biškį vėliau, bet tikrai čia labai garsu dabar yra. Pakentėkit biškį ir ramiai susėsim ir papasakosim. Septynios vakaro, esam tikrai nuvargę. Čia yra man už nugaros įėjimas, bet sugebėjom išeiti. Tai dabar esam jau nebe teritorijai. Einam kur ramu, kur galima pavalgyti, išgerti alaus ir aptarti viską, ką esam patyrę šiandien. Judam. Nu va, prieš 4 metus buvo didelis skandalas, kai Oktoberfesto bokalas pabrango virš 10 eurų.
Ir tada visa žiniasklaida ir vokiečiai labai piktinosi, kaip taip gali būti. O dabar? O dabar 15. tai yra 15 eurų. Ir visi jau užmiršo. That's life. That's Mum where we tai are moving. 15. Baika. Labai džiaugiuosi, kad išsivadavom iš čia, nes tikrai, didelis krūvis, daug žmonių, daug šurmulio. Tai dabar norim ramiai nueiti kažkur pasidėti, išgert dar po bokalą alaus, pavakarieniauti ir rytoj šaut atgal į nuostabų Vilnių. Nes sunku įsivaizduoti, bet tokių žmonių tikrai yra, kurie atvažiuoja čia ir geria 3 savaitės iš eilės non-stop. Negaliu įsivaizduoti, bet tokių tikrai yra hardcore'as. Taigi, geriai žmonės, aš suprantu, kad čia yra krūva vietų, kur galima aplankyti Bavarijoje, bet šitas video visas apie Oktoberfestą. Tiesiog neturim laisvo laiko aplankyti viską. Galbūt kažkada kitą kartą, ne šį kartą. Ir dar nesijunkit, bus įdomiau, čia dar ne pabaiga, važiuojam. Yes, perfect. Ein Salat? Yes, salad somewhere here. Perfect. Déjà vu. Guten Morgen, geriai žmonės. Sekmadienio rytas ir turiu gerą lifehacką. Reikia pradėti gerti ryte, kad kitą rytą būtum kaip aš, kaip agurkėlis. Ką, reikia šūdų servisą padaryti ir pasiruošėmės šaut po biškį namo. Ane, sabakinai? Prieš išvažiuojant, nepamenu jums viską, perskaičiau vakar ar ne apie įdomius faktus ir juokingus faktus. Tai trumpai greit prabėgsiu. Festivalis vadinasi Oktoberfestu, bet prasideda rugsėjį dėl to, kad orai blogesni yra spalį. Pirmas Oktoberfestas prasidėjo 1810 metais, švenčiant princo Liudviko ir princesės Terezės vestuvės. Festivalio pieva pavadinta Terezės pieva ir dabar yra šventės vieta. Per Oktoberfestą išgeriame apie 7 milijonai litrų alaus. Alus čia stipresnis neįprastas, apie 6% alkoholio. Alų tiekti gali tik 6 tradicinės Müncheno alaus daryklos: Paulaner, Augustiner, Spaten, Hofbrau, Hocker, Pschorr ir Lovenbrau. Festivalis prasidėjo kaip žirgų lenktynės, bet dabar apima ir atrakcijas, karuselės bei parodas. Visą tai matėt vakar. Tradiciniai drabužiai turi prasme. Moterio Dirndl prijuostės kaspinas rodo statusą: kairėje vieniša, dešinėje užimta, per vidurį našlė arba geriau neklausti. Irgi vakar tą parodžiau. Oktoberfest buvo atšauktas 26 kartus, dažniausiai dėl karų ir epidemijų. Paskutinį kartą 20 ir 21 metais dėl pandemijos. Viena iš pagrindinių tradicijų yra daina, kuri grojama kas 20 minučių. Visi turi pakelti bokalus, susidaužti ir išgerti. Ir dabar juokingi faktai ir juokeliai. Oktoberfesto prarastų daiktų biuras kasmet surinka ramentus, vestuvinės suknelės ir net įrašytą antkapį. Vienas padavėjas vienu metu išnešė 27 vienlitrius bokalus, beveik 30 litrų alaus rankose. Didžiausia Oktoberfesto dešra buvo beveik 60 metrų ilgio, kasmet pametami net dirbtiniai dantų protezai. Kartą buvo pamestas šuo, rastas ramiai miegantis alaus palapinėje ant suolo. Oktoberfeste veikia speciali policijos stotis, nes be jos su milijonais lankytojų ir labai linksmomis galvomis būtų chaosas. Tai tiek dirbtinis intelektas surinko man įdomios informacijos, o mums laikas jau pabiški judėti link namų. I'm okay, I'm not alcoholic. Interesting. Na. Michelin 2.0. Išvažiuojam iš Müncheno ir dabar yra pusė 11 ryto, sekmadienis. Ir judam lėtai, nes kamščiai, net keista iš tikrųjų.
Keliai išvystyti, o kamščių yra. Bye bye, München. Ojojojojoj. 209 turbūt brangiausias kūras kažkada piltas į mano kemperių. Kosmosas. Nuo dabar esu alaus importuotojas į Lietuvą. Prasitusinom normaliai. Dabar rugsėjo 21 jau popietė ir mes šaunam iki Lietuvos. Čia ir baigsiu savo video. Nelabai čia ką įdomu filmuot toliau. Tai noriu padėkoti Aurimui už mūsų kelionę kartu. Tikėkimės ne paskutinį toli gražu kartą. Ir jei patinka, ką darau, tai subscribe, like, share, comment ir taip toliau. Fino LT lietuviškai, Fino Fiesta angliškai. Ir pasimatysim labai greit. Ate.